Kot će loket? Bolje li šlej? Njesko bjegi, vjenite, ovdje moj djokoj. Ačo, ačo. Ko to će spjel podarit? Edna, so. Geras. Če geras? Geras, geras. Djokoj, djokoj. Leta gatvė, njum visuvo. Berpė medžiagas. Jo, dedam. Aukolytė. Kaip atmėruot? Ir dabar užpil. O, dabar petragas nešlystų. Gerai. Paskandinam. Kad neinkvėptų tų, paskui pradės čiaudėti gamą. Čia galima atgal. Atgal? Atgal, jo. Nu viskas, pakaustyta. Atrodo kaip ir žirgai pabalnuoti. Žirgai pabalnuoti. Viskas surinkom. Nu viską. Padarom trumpą čeką. Tūrą, tūrą. Palapinę supakavau, viską susirinkau. Gerai. Nieko. Galim lėkti. O, vakaro ryto atributika. Žiūrisi. Viskas gerai, čia nais matosi. Neskubėk gyventi. Neskubėk. Bėk, skubėk, neskubėk. Gerai atrodo. Nu ką? Ką, ačiū už viską. Ačiū už viską. Žiauriai smagu buvo. Neskubėk gyventi. Susimatysim. Vokietija arti? No problem. Ne, ne. Kaip tu žodžiu? Ačiū. Taip, bye. Ja, bye, good luck. Ką, kelionė tęsiasi? Tik į kitą pusę. Tik į kitą. Kelionė tęsiasi iš Rumunijos į Lietuvą. Dabar čia buvo tarpinė stotelė. Taip, tarpinė stotelė. Vienas žodžio etapas 3 prasideda. Pirmas etapas rumunas nepaėmė. Antras etapas buvo linksmas su rumuniška muzikėlė. Ir pagalvojom, nereiktų nutraukti jos. Tai ką, keliaujam? I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent. You deserve a better man. But let me just hold your hand once more. I wanna take you out. Ooh, ooh, ooh. Show you what I'm all about. Ooh, ooh, ooh. Make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you and him. I don't care about what has been. I only care about your soft skin. Cause we're still sleeping in my head. I don't care about you and him. I don't care about what has been. I only care about your soft skin. Cause we're still sleeping in my head. Beveik šalia Edinburgo, bet susiskambinom su Luku. Sakė, truputį pasikeitė situacija. Tai dabar mane paims vairuotojas iš Edinburgo ir kadangi vis tiek reikia miegoti ir kad išvengti to miegojimo man asmeniškai, tai sako, yra galimybė, kad kita bus Sostransos fūra Lenkijoje stovės. Jis sako, galite apsikeisti, baidarę permesti į tą fūrą ir tada grįši žymiai anksčiau, nereikės miegoti man. Sakau, okay, darom. Tai
šią naktį turėtume apsikeisti, dabar važiuosim, nu, tarsi iš Niunbergo, kai mane paims. Įsipakrausim baidarę, dabar važiuosim iki Lenkijos, ten permesim vėl visus daiktus į kitą fūrą ir tada tiesiai į Kauną. Tai geros žinios, žymiai greičiau grįšim. Nu ką, atvažiavom prie Niunbergo. Čia parlamentas, ne? Sauliau? Taip. Parlamentas. Buvęs. Tai čia ir Hitleris buvo. Trečio Reicho parlamentas. Trečio Reicho. Ir turim gerų žinių. Tik gavau žinutę iš koronos testo. Labai dar šūstrai atsiuntė kodą, tokį PDF-inį failą, kodą įmeti į pasvardą, atidaro tau tą failą, nes failas pas užrakintas su slaptažodžiu. Ir visur rašė negatyv. Tai koronos neturiu. Prakeliavau 4 mėnesius per 10 Europos valstybių. Viskas negatyv. Nu va, negatyv. Viskas ok. Viskas čiki. Gerai. Karantinuotis nereikės. Bet 10 dienų man rekomenduotina, nu, susilaikyti nuo viešų vietų ir panašiai, tai tą ir planuoju padaryti. Žinau, kad nuo rytojaus įveda jau karantiną, visur laukia su kaukiam reikia būti, vengti, ne tik atvengti, jau nebus galima daryti didelių susitikimų, panašiai. Ir nieko panašaus organizuoti nebus galima, tai dėl sutikimo bus matyti, ar kažkas bus įmanoma. Šiaip norėčiau pabandyti padaryti tokį kaip ir sutikimą ir kelionės, gal net pristatymą lapkričio pirmąją savaitę. Ar pavyks? Klausimas. Tai va, dabar parlamente vaikšto. Žiauri gražu. Gerai atrodo, tikrai. Akmenys tokie masyvai. Viskas čiki piki. Ir su Luku susiskambinom. Sakė, dabar neseniausiai tik tais baigė fūrą krautis. Tai maždaug už 4-5 valandų tik tais bus Niunberge. Tai turim va, 4-5 valandas Niunberge. Apsivaikščiosim, apsižiūrėsim, jie tik tais vieną ar du kartus buvę. Aš niekad nebuvęs, tai dar atrakcija, turistas. Jo, čia kulkelės. Jo, jo, matosi va. Kulkų žymės. Partijos gelendi. Kaip lietuviškai gelendi? Neįsivaizduoju. Žodžiu, Saulius sufeilino. Tai čia ne parlamentas, kaip pradžiai sakai parlament, ne kongresas. Parlamentas, bet čia rašo kongreso dabar kažkaip. Kongreso susirinkimų salė. Kažkas tai tokio, kongresas. Saulius. Rimas. Oi, Rimas. Jau maišoties. Nu, atrodo gerai. Koliziejus. Trūksa tik tais vidui liūtų. Visa dūl arena. Achtung. Eine stunde nach Veranstaltungsende wird der Innenhof der Kongresshalle verschlossen. Priminė nostalgiją skaityti vokiškus ženklus, kaip plaukiau Vokietijai. Nu va, yra čia iliustracijų. Jo, nepabaigta, matai? Nepabaigė statyti per karą? Stogo nepabaigė. Tai čia visur turėjo būti stogas. Kongresų salė, taip. Ką čia rašo, pala? Self-support roof. 70 metrų, wow, 50 tūkstančių žmonių galėdavo turėjo talpinti. Po to vyriausybė sprendė, ką daryti su visa pleista šita teritorija.
ir buvo čia nais pasiūlyta 87 metais padaryti tokį kaip laisvalaikio ir prekybos centrą didžiulį, bet pasiūlymas buvo atmestas. Buvo taip pat siūlymo nugriauti, kažkaip perstatyti, bet finale gavosi, kad kažkuri turbūt dalis priklauso dabar simfonijos orkestrui. Ir tiek, o vasaromis čia kažkaip kažkas vyksta, open koncertai po atviru dangumi, kažkas tai tokio. Tai va, tiek darbo, palauk, kiek sakė, 1400 žmonių dirbo kiekvieną dieną nuo kelintų metų? Nuo 37. Nuo 37. Bet nerašo iki kelių metų dirbo. Nu tai ką, 39 karas, po to visos pajėgos ėjo karo pramonė jau čia. Prasidėjus antram, tai 39-ais, taip išeitų. Prasidėjus antram karui pasibaigė tipo šitas. Statybos. Jo. Va, čia kaip jau buvo pastatyta. Bet šitą tipo kaip... Čia tai buvo jau pastatyta. Jo, šitą nusprogdino, svastiką. Čia jo, bet čia taip turėjo atrodyti. Čia taip turėjo atrodyti, čia tas, kur mes buvom minėję, čia studinis kiemas nebaigtas. Jo. Čia iš susirinkimo 34-aisiais. Jau Hitleris valdė Vokietiją. Čia va visas fasadas. Viskas ranka subražyta. Primenu universiteto laikus. Vadinojus. Teka. Jo. Mhm. Čia užsibaigė. Jo. Niunbergo pasaulyje. Čia stotis, ane? So. Čia tai spūdingai. Jetzt bitte wenden und dem Bahnhofsplatz weiter folgen. Už valandėlės jau bus ir fūra, tai mes čia nusprendėjau greit prasukti pro miestą, o paskui važiuosim dar 20 km atgal link stovėjimo aikštelės, kur apsikeisim. Mainai vyks. Pasat atlaisinsim, fūrą dar labiau pakrausim. Jetzt rechts abbiegen und danach links abbiegen. Dabar važiuojam pasikrauti ir lėgti namo. Ką viskas? Mūsų furikė. Krausim. Viskas čiki piki, viskas pakrauta. O šiandien vakare, naktį jau, Lenkijoje apsikeitimas. Paskutinioji. Ką gerai vyrai. Ačiū iš viską. Buvo smagu. Žiūrėk, gerai, praleidom laiką. Laikykitės. Susitiksim dar. Ką, būtinai. Arba jūs atvyksit. Mes pas tave. Jo.
Saulis Mažas. Ačiū iš viską. Žiau iš aiką. Lekiamės. Jūs lekiat, mes lekiam. Parašysiu. Ki. Ku.